Vardas mums sakė? Vardą gali. Irena, Irena. Labą dieną. Labą dieną. Aš esu Irena ir dalyvauju seminare Greiti pinigai 2. Ir prieš seminarą net buvo išsiųstos tokios praktinės užduotis, kad pakeisti, išeiti mums iš komforto zonos ir pakeisti savo mąstymą. Ir tai leido man uždirbti, tai yra neįtikėtina, nes man su pardavimai šiaip nelabai gerai sekasi, tai 990 litų. Ir buvo pritaikytos nuolaidos šitam seminarui, tai yra ir šeimos nariui, ir pačiam vienam dalyvaujant, tai yra 50%, jeigu dalyvauji vienas, o jeigu dar prikalbinti savo šeimos narį, tai yra idealu, kai dalyvauja ir vyras, ir žmona, kad vienodas požiūris būtų ir randi bendrų interesų ir sulipdo, ta prasme, šeimą lipdo, labai idealiai išbandytas ne vienas seminaras taip. Ir iš viso 100 litų, tik ten tą masinį, tai čia negalima neiti. Ir aš tai rekomenduoju visiems, kad jie turi savo baimių ir nori pakeisti gyvenime kažką, ne tik tai kalbėti, kad reikia, bet ir pradėti daryti. Tai labai puiki motyvacija, toks geras spyris išskristi iš savo vietos, kurią tu nori keisti ir visą laiką kalbi ir niekad nedarai. Tai rekomenduoju visiems labai stipriai. O ką pritaikysit iš seminaro, va, dabar jau beveik 2 dienos praėjo? O, iš seminaro, praėjo. Žinokit, jau naktį negalėjau užmigti, nes tiek daug idėjų ir konkrečių verslo pasiūlymų. Apie kuriuos tu nežinoji, kurie čia sklando ore, tas finansinis aklumas, tai nu, visus mus ir muša, kad mes neturim pinigų, tai aš turiu tiek verslo dabar idėjų, man dabar liko tik tai savo pasižadėti ir sakiau, darysiu raštiškai įsipareigojimą, kad per mėnesį užvesiu bent 3 kokius, pradžiai vieną, o paskui jungtinius padarysiu projektus iš infoverslo. Ačiū. Ačiū.